Jamėm prie Liulinę. Prie Žeimenos toks kaimelis. Liulinė. Tai va, čia teka Žeimena. Mum per tiltą ir ten tolin. Oras kol kas geras. Saulė. Iš ryto buvo šiek tiek šalta. Į vakarą turėtų subjūrti. Dar labiau atšalti ir būti nulis. Mūsų maršrutas vingiuoja palei Lakajos upę. Štai taip atrodo Lakaja. Ir radom sniego stovyklavietę šalia. Nežinau, gal pietus pavalgysim ar tiesiog atsipūsim ir toliau varysim. Na štai čia ponas bebras nukirto eglutę. Kelias šakas ir pabėgo iš įvykio vietos. Tai va, kam įdomu, bebro kaukulė taip atrodo. Be dantų. Buvo bebriukas ir nebėra bebriuko. Ten karinė teritorija, o čia pašyko, nu. Pašildukai mėtosi ir visa kas. Na, gėda Lietuvos kariuomeniai šito klausimu. Dar kažkaip neištreniruoti. Taip sakant, priešui išdavė savo lokacijos vietą. Mission failed. Nešiukšinkit, blėt. Sėkli, bet visai vandeninga. Mums tenais, o. Paliupė, jo. Aha. Aš išmėsiu šitą dalyką. A, ok. Tai va, dar parinkom šiukšlių pakeliai. Gediminas rado kontiką išmės. Nešiukšlinkit. Patenkinta savima, ne? Porą žodžių į kamerą, kad nešiukšlintų žmonės. Nešiukšlinkit, nes paskui reikia žygeiviam rinkti. Kiaulės, jūs neraliuotės. Nu, pagalvojate, čia sniegėda. Radom inkilą milžinišką. Ir ant jo yra kodas, bet jo nekrauna kažko. Nes nėra interneto. Nes nėra interneto. LKA keliautojų klubas. Maladėt, Hebra. Gerai, varam. Jo, man atrodo, čia geriau. Jo, pradeda kristi. Snaigės. Ir tuoj bus. Tuoj bus. Bėlė kaip pradėjo pustyti. Drėbė kaip kokia žiema gera. Šokis. Bet iš papončio filmuot bandau. Nesveikai. Šalta. Iš karto kisaulį užendu už debesies ir sniegas duoda šlapdribą. Čia yra Žeimena, ką tik nušniuoja tokia šlapdriba. Dabar vėl po truputį lenda saulutė. Žeimenos skardžiai. Ir va čia mes stovi klausim kažkur. Tai va, biškį dar pasidžiūrinsim. Ir dar ką norėjau parodyti, tai nežinau, kokie čia kiaulės prieš mus buvo, bet nu, come on, sausainių pakuotė, du bauteliai pigaus
rašalą, skarbės ir taip toliau. Hebra, susitvarkykit šiukšlės. Nuo medžio vis dar varva vanduo, tirpsta sniegas, ta šlapdriba. Krenta. Nusiprendėm biškai prasidžiūvinti. Irgi, va, jeigu ryšit virvagalius, tai po to pasavęs nusiryškit. Nes kad nejauktų į medį, nepasmauktų medžio. Tai va, irgi turėkite meni. Pasistatėm namus, čia mano namai. Tentas. Ultralight hamakas. Čia Gabrielius betvarkė kaip visada. Dar neišpakuotas miegmaišis. Kilimėlis. Čia palapinės uždangalas kuprinė. Apačioj maistas, lazdos, ir visa kas. Va čia Gedimino namas. Lapkė iš AliExpress. Už kiek? Kiek tu mokės? 7 eurų. Biškai virš 100. Virš 100. Dabar pabrango, kai išinu. Gal 100, gal 103, kažkas tokio. Bet čia tipo ultralight skaitas, ne? Super. Čia vėl vienvietė, ne, skaitas? Vienvietė, vienintelis trūkumas, tai... Šis keturis pagrindinės siūlės. Ir kitoj pusėje dvi turi pats užsisandarinti. Tai tiesiog nusipirkai palapiniam yra toks siūlėm. Sandarint dalykas. Geru oro vasarą išsitempi, išsitampai. Praskėdi su white spiritu. Tas silikonas specialų. Ir steptuku. Praeini kelis kartus. Jisai įbėga į tą tarpelį. Siūlė, ne? Jo. Ir viskas. Gerai. O kitoms siūlėm ką nereikia, ar čia? Kitoms siūlėm ką nereikia, ar čia kiek prie siūlės yra? Jis yra, žinok, va, tipo tas viršus, va. Ir va čia tos kaip viena eina, antra, trečia, ketvirta. Bet aš dėl viso pikto ir kitas ten praėjau. O kurio pačioj. Tokia visai nieko piramidė. Nežinau, ar matosi, jo čia saulė ir lyja lietus. Nu, krenda kažkokias kaip snaigės. Tuo jau užsitrauks. Pilkas debesis. O, va tenais matos jau ateina. Jo, žinok, bus lietogi sniego. Va tai iš tenais pareina, iš anos pusės. Jo, tuoj bus sniego. Va, ant vandens jau matosi. Vien žodžiu, šiandien visą dieną taip, tai... Jo, ant vandens gerai matosi. Tai sniegas, tai saulė. Tai apsirengi, tai nusirengi. Tai apsirengi, tai nusirengi. Vien žodžiu, gerai. Jo, užsitraukė, va. Pareina sniegas. Čia yra mūsų vakarienė sriuba. Bulvės, faršas, morkos, cukinija, svogūnas, salieras, petražolės ir bandysim virti šitą visą dalyką ir žiūrėti, kas gausi. Mūkos yra. Visi toks viralas. Neblogo tokia sirbytė su mėsą ir daržuoju. Vakarienį.
šiek tiek biškį per sūdžių, ne? Ne, ne, gerai, žinokit, tik biškį. Elektrolit. Elektrolit. Žiūri skanės, žiūri. Karšta. Eik palauk, kol atvės. Dangus tai nuostabus. Vakaras. Sninga. Tokia šlapdirba krečia. Šitą smarkiau, mano šiek tiek jau gal miškė prima. Žiūri, naktis buvo šalta. Tai va, pakuojamės. Po truputį. Kaip sninga, taip ir sninga. Žiūri, soras vėjas šalta. Sniegas krinta. Ko ne žiema. Balandžio pabaigoj. Tai va, nežinau. Naktis buvo žiauri, man tai šalo kojas pastoviai. Tai čia dar neblogiausia. Atsigalau smieguoti. Atsikėliau kažkur pirmą valandą. Pradėjo galvą žiauriai skaudėti. Žiauriai. Dar kiek būčiau viskas įspakavęs. 8 kilus vidurnakt nuvaręs iki... Švenčionėlį išsikvietės greitai dėl vienos į buprovo tabletės. Nes ne aš, ne Gediminas neturėjom nieko, ta prasme, nuo galvos skausmą, tai ar getską prikėlio vidurį nakties. Tai va. Čia tikriausiai, nežinau, ar dėl dehidratacijos, ar nerviškai. Ne, nesuprasi. Tai va, tokias takelės dabar. Bandysim atsigerti šiltos arbatos šitą šaltą pavasario dieną ir žygiuoti švenčionėlius. Tai va. Sukrūvė malkas. Ateities kartoms. Ateities. Atsakingai. Jo, kartoms. Jo, atsakingai naudokit. Saugokit mišką, nešiušlinkit. Ir taip toliau, ir taip toliau. Švenčionėlį netoli, sakėm, danežim tas žiūkšlės iki kontiko. Tai vat, kelionį jau pasiruošta, susipakavom. Ir keliausim, paližėjome nalink švenčionėlį. Siekim švenčionėlis. Ir dabar eisim šito pažintinį tako link stoties. Paližėjome. Vėl pradeda snigti. Buvo kaip ir apstoja ir vėl šnuoja kruopom drebė. Man žodžiu, tik įsitraukia kamerą ir pirmyna. Daugiau. 2 metrų kilometrų tas takas. Iš kolaus laiko mums labai įdomu. Turėt kažkai rinkinuką susėjimus net nakvarmystą. Ir pačiekim tokio vandens kokybę visą laiką. Taip atrodo teka per miestelį, bet gal jis nenaudojamas kaip tipo nuotekom. Tu nepatik, ar geras ir vanduo. Gal. Net kas ten žino. Na, aš manau, gal koks jau vis tiek lauko toletas įsilieja čia į... Tai jo, tokių netvarkingų daug yra Lietuvoje. Čia ir Europos Sąjungai yra kalbėjus nekart. O, kas ten garnys. Ir gulbė. Garnys ko? Ei, nuskrido. Nu, to turėtų apsisukti. Ar kils? Kils. Ne, jis ten kažkur tarp.
Baltasis garnys. Geras. Na, kai reikia važiuoti namo, saulė šviečia. Dvejota labai. Tai va, tos savaitgalio apibendrinimas būtų toks. Buvo gan šalta, snyguriavo, labai permainingas oras, kaip pavasarį. Kažkai dar snygo, šlapdriba, lietus, bet išgyveno. Kokias, ką nori pasakyti? Nieko, buvo labai geras žygis. Nu. Ir kokias tos sąlygos vis tiek. Jo, tai va. Tiek žinių, susitiksim kitame video. Iki.